Sveikos gražuolės! O tikriausiai šį kartą ir gražuoliai, nes manau, kad šis video aktualus tiek moterims, vyrams, mergaitėms, berniukams, žodžiu, visiems, kam svarbu yra dovanų idėjos, būtent kalėdinių dovanų idėjos, ką tai galima padovanoti. Pradėsiu nuo šiltų dovanų, kurios gali būti skirtos tiek jam, tiek jai. Ogi, kągi galite padovanoti savo vyrui, vaikinui ir taip toliau? Šiltas, štai tokias. Mėlynas ar kokios tik norit kitos spalvos piešinukų rašto veltinės tapkutės. Tai tikrai pasiteisinęs dalykas, nes aš esu sunešiojusi jau ne vieną porą. Žinau, kad vasarą su jomis nėra karšta, o žiemą nėra tikrai šalta ir niekada nebus. Štai tokios puikios pagal individualų užsakymą, žinoma, galima užsiskyti visai kitokių. O čiagi moteriškas variantas, štai raudona spalva, mėlyna, puikiai tinka, tiesiog kalėdiniam laikotarpiu. Žinoma, po to ir Valentino dienai irgi labai gera idėja. Tad šimtas tokios tapkutės, kodėlgi ne. Jeigu tokios tapkutės jums atrodo labai paprastas, galite rinktis tokį variantą, štai su rožytėmis, ypač grakštų, gražų, kokiai nors moteriai, merginai, čia daugiau rožyčių, čia pavyzdžiui mažiau. Taip, visą tai galite dovanoti, tai yra irgi iš veltinio, puikiai idėja, šiluma, praktiškumas. Tokios reikalingos praktiškai visiems, jeigu žmonės nešioja patys namuose, tai bent jau svečiams panaudos, tikrai labai praktiškas dalykas. Žinoma, jeigu jūs einate svečių ir nežinote, ką padovanoti tam tikrai porai žmonėms arba kažką šilto į namus, galite padovanoti štai tokią puikią gražią pagalbę dekoratyvinę iš veltinio. Ji yra universali, tiks bet kokiam interjerui, dekorui, tiek modernui, tiek klasikai, nes tai yra veltinis, tai yra natūralumas, grožis ir taip toliau. Tikrai minkšta gražu galima tokį dalyką užsisakyti įvairiausias spalvų. Žinoma, už manęs matote puikiausias lemputės dekoratyvinės. Tai yra irgi puiki dovana tiek jam, tiek jai, arba einant į svečius pas kažką. Galime irgi pasirinkti įvairiausių spalvų, priderinti prie namų dekoro. Pastebėjau, kad šios lemputės tinkamos bet kokiai progai ir bet kokiam interjerui. Kokios jų spalvos bebūtų, kadangi jos iš savęs skleidžia šilumą, jaukumą, o kuriems ginamams to nereikia. Tad siūlau naudoti šios lemputės ne tik kalėdams, bet ir kitoms progoms. Puikus yra dekoro akcentas. Tikrai rekomenduočiau. Man labai patinka. Na ir judėkime toliau. Labai labai nežinojau, ką aš šiais metais padovanosiu savo vyrui. Tai yra, kolgi kalėdų senis pasieteis. Auginagi, išsirinkau termokostiumą. Šiek tiek jums pademonstruosiu, kas tai yra. Tokios kelnytės, getrasikai, timpos ir toks mekstukas, kuris eina po kaklu. Štai taip, matote, taip, čia yra kažkoks užrašas ir yra derinys juodos ir pilkos spalvyčių. Žinoma, įdėsiu jums to jau nuotrauką, kaip atrodo mano vyras, nes jis jau spėjo iššokti šį kostiumą, nekantravo pasimatuoti. Taigi, tai yra šiltas daiktas, kuris tiesiog laiko šilumą, bet tuo pačiu galite ir prakaituoti, sportuoti, žodžiu, antibakterinis dalykas. Taip, kad tinkamas tiek moteriai, tiek vyrui ir mums puikiai žinoma pasiteisęs. Tai yra termo drabužiai, kurie yra ypač madingi šiuo metu. Vis tik dabar yra sporto, judėjimo kultas, na ir visi, tarkim, vyrai medžioja, žvejoja arba kažką panašaus veikia, tad tokie dalykai, tokias dovanas yra ypatingai praktiškos, taip kad rekomenduoju. Sekanti dovana tinkanti tiek moteriai, tiek vyrui yra štai toks puikus rinkinukas. Čia yra sūris, vynas, paštetas, galite įdėti bet ko tik norite susikomponuoti tokį rinkinį patys. Aš susikomponavau štai tokį. Čia dar yra ir pristatymas į namus, kam įdomu, žinoma, pamatysite video aprašymą. Štai tokių puikių idėjų irgi tinka bet kam, į svečius, bet kur. Ir tikrai praktiška, nes susinaudoja, susivalgo ir tikrai niekur neprapus. Sekanti idėja, tai yra kokių nors kosmetikos priemonių, higienos priemonių rinkinį. Štai čia rinkinukas yra vyrui. Jis taip puikiai kvepia, kad aš iš čia sėdėdama iš toli visur jį jaučiu. Tas kvepas tikrai yra toks nuostabus. Tad rinkinukas galite pasirinkti moterišką, šis konkretus yra vyrui. Na ir sekanti puikiai dovanos idėja yra štai toks. Puikus rinkinukas tiek moteriai, tiek mergaitai. Čia yra šešėliai, lūpdažiai, skaistelai, žodžiu, jūsų moteris, mergina ar kas bebūtų pasirinks, ką tik nori šio rinkinuko ir galės tikrai, tikrai kažką panaudoti. Toks universalus rinkinukas tinkamas tikrai kiekvienai. Jeigu norite padovanoti savo draugai, pažįstamai ar dar kažkam tiesiog simbolišką dovanėlę, siūlau padovanoti, pavyzdžiui, sausą šampūną, kodėlgi ne.
Tai puikus sprendimas visoms skubančioms ir panašiai. Tai yra tiesiog nuostabus išradimas, kas naudoja tikriausiai žino. Kamgi nereikia vazelino žiemą? Štai puikus sprendimas dovanai. Padovanokite štai tokį mielą rutuliuką. Jis atrodo viduje štai taip. Tai yra vazelinas, puikiai kvepia ir tikrai, tikrai kiekvienai moteriai ar tai vyrui žiemą reikia tokio daikčiuko. Na, šis tikriausiai žaismingas, tad tiktų labiau kažkokiai mergaitė. Taip, sekantis dalykas, ne mažiau mielas. Pažiūrėkite, kokie įpakavimai būna kosmetikos. Kaip puikiai atrodo kosmetika moterims. Tai kiekviena moteris būtų tiesiog sužavėta, gavusi štai va tokį kokį nors daikčiuką. Mano rankoje konkrečiai tai yra toks blizgios suteikintis skaistalai, tiksliau highlighteris. Na ir pasižiūrėjus iš tai tokį paveiksliuką, tikriausiai abejonių nekyla, kokiai gydamų tai galima tokią dovaną įteikti. Nemažiau reikalingas daiktas yra, kas? Makiažo šepetėliai. Tai yra reikalingas dalykas praktiškai visoms iš mūsų, netgi toms, kurios dažosi labai minimaliai. Makiažo šepetėlius reikia keisti nuolatos, tad kažkoks rinkinukas, štai pavyzdžiui toks ar panašus, kaip dovana, puikiai tikrai tiktų jūsų draugai, mergaitei ar tai žmonai. O jeigu norite kažką nustebinti šiek tiek prabangesnę dovaną, labai rekomenduočiau padovanoti tiesiog veido valymo šepečius. Su tokiais ir panašiais šepečiais yra valomas makiažas šiais laikais. Tikrai nesurankomis ar kitomis priemonėmis. Tikrai labai gerai nuplauna odą, nelieka kažkokių šerpetojančių odelių ir panašiai. Na, tiesiog kasdieniai priežiūrai, tai tikrai labai praktiškas dalykas. Tad pažiūrėkite, kokių būna spalvų gražių. Tai sužavės kiekvieną tikrai moterį, merginą ar bet ką, nes tokių gražių blizgančių daikčiukų, na, kurigi nenorėtų pasipuošti savo vonios kambarį, tikriausiai kiekviena iš mūsų. O jeigu norite dar labiau nustebinti, galite padovanoti, kad ir tokį prietaisą. Šiais laikais jų yra įvairiausių, skirtų įvairiausioms funkcijoms atlikti. Štai šis, pavyzdžiui, masažuoja veidukas, kleidžia tam tikras bangas ir netgi raumenis treniruojasi ir pasidaro gražus raumeningas veidukas. Kad ir kam padovanotumėte, žmogus naudodamas kažkokį prietaisą būtinai prisimins apie tą kalėdų senelį, kuris apsilankė pernai metais. Dar iš tokių praktiškų dovanų, universalių dovanų galėtų būti, pavyzdžiui, kažkokios plaukų žnyplės. Mano rankose yra plaukų žnyplės, būtent 8 viename. Čia yra įvairūs antgaliai, kurių pagalba galima, pavyzdžiui, tokie ir kitokie panašūs. Jie tiesiog išsideda ant to pagrindinio kotelio ir galima susibanguoti plaukus, kaip kad aš susibangavusi, pavyzdžiui, šiandien. Tai irgi puiki universali dovana. Tarkim, mamai su dukra tiktų dviese dalintis, nes ant galių yra daug ir kiekviena galėtų prisitaikyti savo. Puikus tikrai sprendimas, gali būti ir kitokios plaukų žnyplės. Na, kiekvienai moteriai tikriausiai norisi kartais pasikeisti, tad ilga plaukiams irgi puikiai idėja. Padovanokite joms plaukų žnyplės. Tai buvo tiek dovanų idėjų, visas nuorodas, kur, ką galima įsigyti ir kaip, paliksiu žinoma video aprašyme, ieškokite, tikrai rasite, palengvinsite savo gyvenimą, greičiau viską susirasite. Na, o jeigu šiemet nusprendėte visiškai neišlaidauti, siūlyčiau padovanoti savo artimiesiems tiesiog šypseną ir dėmesį. Tai yra svarbiausias dalykas, kurį galime dovanoti ir gauti. Tai yra maloniausia. Tad tikiuosi šios dovanų idėjos jums pagelbės ir iki sekančio susitikimo.